Nu ką, įrašysiu videuką tokį svarbu. Šitas video labai svarbus yra, nes atradom ten tokią sistemą. Ir aš sakau, kad prasideda kažkokie naujos integravimai, naujos integracijos, aišku, visur, visuose lygmeniuose, ar ne? Tai dabar ką noriu pasakyti, dėl kokios priežasties mes užsirovėm ir aš pradėjau knystis. Man jau 5 dienas pamušė tą koją. Nu, vat, suprantat, kaip supras pamušė? Nu, tai vat, dabar aiškinos, kas tenai įvyko, ar ne? Niekur neužsigavau, jokios fizinės traumos neturiu. Ligų nėra tenai pas mane. Ir negaliu priminti pado, ar ne? Negaliu priminti pado, kur yra pėdutė, kaip būna šunim ir katėm, ta pėdutė, ar ne? Ta pėdutė. Tai žinokit, kokiu tik triukų čia aš nedariau. Ir mirkiau kojas. Ir su eterinis dabar tepu. Tagi, vat, eterinį naudoju guazdikėlių ir titri tepu. Paskui turiu dar CBD iš Barcelonos, ten toksai irgi. Ir iš Meksikos CBD, ten toksai irgi labai geras tepalas. Yra, nu, natūralios tos kanapės tenai. Nu ir žinokit, nu nieko, nerimsta. 5 dienas laikosi skausmas. Vieną dieną nuėjom su merginom, vat pasižiūrėjom, buvo prakirsti grinai meridianai. Ta pati pamatė, vat ir sirena su merginom ir ta pati ir Alina. Aš dar irgi savo autohipnozės darau, bet paskui vakar su Alina nueinam ir netikėtai žiūrim, kad mano viena ta koja nukirsta kairė. Iki kulkšnės, nu vat, iki kulkšnės, vat ta pėda visa nukirsta, suprantat? Kur mano pėda? Kas mano pėda? Vėl tai mano pėdos, tada įdėta kitas protezas, tipo, suprantat? Mes nesprantam to protezo. Nu gerai, apsitvarkėm čia viskas. Šiandien ryte Alina man skamina. Sako, Inga, sako, tu nesijuok, sako. Tu čia šlubauji, sako, aš dabar šlubuoju. Sako, viskas, jau vieną koją nukirto, dešinę koją nukirto. Negaliu, sako, pastatyti, einu ant pirštų galiukų. Nu, sakau, čia dabar, nei ant kulno, nei ant šono, nei niekur. Sako, išvežiau rytę, šūnį, viskas normaliai, bet viskas atsitinka po miego. Nes aš kai miegojau, aš atsikėliau, apie 3:30, 4:00 noriu išlipti iš lovos, dedu 2 kojas ant grindų ir su ta viena koja su klumpu kairė, nes man nuo tos skausmo, ant tos pėdos, va toks skausmas yra. Tai va. Bet aš jaučiu, kad traukia meridianus ir jaučiasi, kaip koksai kamuolys tenai sustumtas. Gerai, nueinam su Alina šiandien į hipnozę. Dėl Alinos būtent kojos pasižiūrėti. Ir aš sakau Alinai, kad čia yra nauja technologija, Alina. Mes nebereikalo, mums kažkas čia kerta, ar ne? Ar akurat? Įdomus dalykai yra. Senais laikais, prieš kokius 3-4 metus mes su Alina buvom atradę, kad matrica prisikabina prie mūsų per kojas, eina per kojas, ar ne? Ir tenai tokie buvo botai, mes tokius botus nusimovėm. Ir palikom apgaut matricą, kad tie botai ten yra, o mes iš jų išėjom. Tai va, dabar įdomus dalykas vėl atsikartoja ir pasižiūrim šiandien Alinai, kaip vat yra įvykis, irgi Alina ateina, nėra jos kojos, ta dešinė koja nupjauta vietoje tos dešinės kojos, kaip ne kad nupjauta, bet į ją integruota implantas. Tas implantas integruotas į Alinos tą koją, jisai gaunasi kaip koksai artificial pajungimas, prie ko, prie matricos. O dabar dar kitą dalyką pasakysiu, kad dar žiauriau yra, kas neprabūdė, mes nuėjom patikrinti, pavyzdžiui, savo vyrų, savo vaikų, mamos, sesės, vat, ir dar tenai poro žmonių, kas neprabūdė visiškai, tai tų pajungimų yra ir 200, ir apie 500, išskirstytų į visas matrises ir išskaidytų. Pas mus buvo tik tai 3 pajungimai. Vadinasi, mūsų avataras, ne mūsų avataras, bet mūsų fantomas, eterinis, buvo pasilikęs, prilypęs toj matricoje, kai mes ten grinėjom ir tyrinėjom. Vadinasi, mes ten dar palikom savo informaciją. Tai va čia išsikrapštėm. Tai čia, žinokit, mėlėjai, čia yra pamoka visiems. Dabar pagalvokit patys ir stebėkit savo kojas. Tai va, stebėkit savo kojas. O tai reiškia, jeigu atsiranda netikėti, ar knikstelimai, ar lūžiai, ar skausmas pėdose, ar kojai, ar dar kažkur negalit prispaut kojas. Viskas aišku, kad jūs pajungia į tą matricą. Tai vat, aš įdėsiu paskui 2 video, gal netgi 3 video, trumpas hipnozės įdėsiu. 5 minutės, 10 minučių ten trumpas hipnozytės, kur mes savo kojas dabar išsikrapštėm. Tai vat, ir tenai Alina irgi išaiškina labai gerai, vat dėl kokios priežasties ir kaip jie jungiasi. Tai žinokit, net eina per nervų sistemą, bet lenda viskas per kojos padą, pėdą, per ten kiša tokius laidus ir varo iki smegenų, iki nervų sistemos. Čia yra nauji matriciniai pajungimai.
Tai va, sveiki atvykę į naują rūšį, naujas matricas ir taip toliau. Matricų yra labai daug, nes mes pasakėm tokį, kad iššaukti visas matricas ir pažiūrėti, kur mes esam pasirygę. Tai va, mūsų kur tie fantomai buvo, tarp trijų tų laukų mes išėjom. O sakau, peržiūrėjom kitus žmonės, kurie ne tiek prabūdė, ne tiek dirba su savo pasąmonė, tai jiems yra jau ir 60 pajungimų, ir 70 pajungimų, ir 200, ir kai kam yra 500 pajungimų išskaidimų. Kam yra 500 pajungimų išskaidimą, tai yra labai blogai su nervinė sistema, labai gali būti blogai irgi iš viso su visa sveikata, ir tu nežinai, dėl ko kas kur yra, nes gydytojai neranda ligų. Gydytojai neberanda ligų, dėl ko skauda ten arba dėl ko skauda ten, nes nei organas, nei tas neberodo, dėl ko skauda. Čia yra viskas energetiniam lygmenim. Ir jie bašliuoja mūsų tą kūną, vienu žodžiu, kankina, kai mes atsiskiriam naktį. Jisai lieka kaip koksai. Kaip čia pasakyti dabar, kokonas tas mūsų fizinis kūnas paliktas be priežiūros. Kaip mes išeinam, iškeliaujam į astralą ir į sapnų erdvės, tada tenai per tą laiką, vat reptai mus kapoja per tą laiką, nakties metu. Va tokie dalykai dabar vyksta, mėlėjai. Ir matricai tai, matricom tom dirba reptai ir jie pajunginėja per mūsų kojas. Tai va šita pamoka yra labai svarbi, šita informacija labai svarbi visiems. Stebėkite savo kūną, būtina mokintis, būtina dirbti, būtina kapoti šlangos, būtina išeidinėti iš visur. Tik aišku, šlangos čia ne šiaip savo, suprantat, yra, nes tie va pajungimai su laidais į matricą, čia jau reikia labai gerai išsikrapštyti viską gerai, labai gerai ir algoritmus ir viską pajungimus. Vienu žodžiu, čia žinokit, kuo tolin, tuo bus gausin informacijos ir kuo tolin į mišką, žinot, kas darosi, ar ne? Tai va. Tuo daugiau informacijos. Taip, kad reikia darbuotis ir neatsilikti nuo to tempo ir reikia žiūrėti ir tvarkyti save. Tai va, jeigu ne mano koja, nebūtumėm atradę vat, šitų dalykų, kas vyksta, sakau, nauji pajungimai ir nauji exercise, ką jie mums daro šitie parazitai. Tai va, taip, mėlėjai, tiek norėjau pasidalinti ir paskui užklausim ir savo hipnozės. Iki geros jums dienos.